Tai sveiki, mano vardas Linas, esu biškai užkimęs, tai teks kalbėti ramiai. Pabandysiu Jums papasakoti apie investavimą į kriptografinės valiutas. Ta, ką norėčiau pats išgirsti, jeigu nebūčiau šitoje srityje dirbęs ir kas man būtų praktiškai naudinga. Tai trumpai prisistatysiu. Tai nuo 2004 metų IT sferoje dirbu. Nuo 2014 metų aktyviai pradėjau kriptosferoje dirbti. 2015 metais pabaigiau universitetą, psichologijos, diplomą gavau, finansų pats mokiausi savarankiškai ir studijavau Institute of Trading and Portfolio Management, tokio iš Goldman Sachs išėjusio traderio Anton Kreil paruoštus mokymus, kuris tai tokią fundamentalią sistemą pristatė ir parodė pagrindus, kaip iš esmės fondai, investiciniai hedge fondai tvarko pinigus ir kaip reikėtų remiantis į fundamentus tradinti ir investuoti. 2015 įkūriau KaiserX kriptovaliutų keityklą ir sudariau Crypto 5 portfelį iš 5 perspektyviausių kriptovaliutų. Su 4 aktyvaus valdymo veiksmais tas portfelis nuo 2016 metų beveik 2 kartus aplenkė kriptovaliutų rinką. Tai kriptovaliutų rinka nuo 2016 sausio paaugo gal apie 18 kartų iki rugpjūčio 2017, o portfelis mano sudarytas paaugo 38 kartus. Tai jeigu įsivaizduotai 1000 įdėtų eurų pavirto 38 tūkstančiais eurų su mažesne arba labai panašia rizika, kaip pati kriptovaliutų rinka sviravo. Reiškia, nenukrito žymiai labiau, nebuvo kažkokios sėkmės faktorius. Šiuo metu aš toliau dirbu KaiserX prie kriptovaliutų keityklos bei valdau uždarą kriptovaliutų investicinį fondą. Pasakosiu trumpai, kodėl patrauklu yra investuoti šiaip į kripto. Tai yra nauja turto klasė, kuri neturi koreliacijų su kitomis turto klasėmis. Tai pati iš savęs šitą savybę sukuria paklausą visiems mąstantiems investuotojams įtraukti į savo portfelį vien dėl diversifikavimo, nes tas sumažina portfelio riziką ir padidina grąžą. Kitas dalykas, kriptovaliutos neturi kainos vertės augimo apribojimų kaip kažkokios klasikiniai verslai ar žaliavos. Jeigu verslui logistikos, pavyzdžiui, norint pasidvigubinti vertę, reikia nusipirkti sunkvežimį, tarkim, dar papildomai dvigubai, tai kriptovaliutoms pasiekus didesnį vartotojų kiekį labai nesunku yra padvigubėti vertę ir tas gali užtrukti kelias dienas. Ir tai gali būti visiškai natūralus, neišpūstas ir neužhaipintas augimas. Nėra butelio kaklelio kažkokios tai vietos, kuri trukdytų augimui. Taip pat šita rinka yra ankstyvoje stadijoje ir infrastruktūra dar tik pradedama kurti šitai visai kripto sistemai. Taip pat kriptovaliutos leidžia patogiai perduoti vertę. Nėra turbūt dabar patogesnio būdo, jeigu dabar norėtumėm pervesti kažkam tai į kitą šalį, valstybę, kambarį kelis milijonus eurų, negu per kripto paimti ir pervesti tiesiog bitcoinus, kitą valiutą ar kažką panašaus. Taip pat kripto turi labai gerą likvidumą ir lankstumą. Geras likvidumas tai reiškia, kad norint, tarkim, nusipirkti ar parduoti kelis milijonus eurų, bitcoino pavyzdžiui, jūs kainos net truputėlį net nepajudinsit ir gali tą padaryti per kelias minutės, be didesnių problemų. Lankstumas geras reiškia tas, kad galima nesunkiai pereiti iš vienos valiutos į kitą kriptovaliutą, nepatiriant didelių kaštų. Yra daug pasirinkimų keityklų, kuriuose galima tą padaryti, komisiniai pakankamai maži, todėl pajautus kažkokią grėsmę, laikomas manos kriptovaliutos galima labai lengvai peršokti kitą. Ir tas įvyksta bet kurio paros metu, nieks jums neuždraus prisijungti ir taip toliau. Tai apie ICO čia daug kas šnekėjau, aš apie jį nešnekėsiu, bet esu parašęs mūsų bloge straipsnį. Iš esmės aš į ICO niekada neinvestavau.
pirkau Ethereumą 18 mėnesių po jo ICO, nes kai skaičiau ICO metu, kai Vitalikas buvo parašęs tą temą, man atrodo, kad tas projektas nerimtas, neparuoštas, gerai neaprašytas ir neaiškus kažkoks. Tai ICO metu jis kainavo 50 centų, po 18 mėnesių jis kainavo 80 centų, bet tada jau buvo viskas išvystyta, normaliai aprašyta ir buvo žymiai aiškiau. Tai aš ir dabar laikaus tos pačios politikos, kad investuoti reikia tada, kai supranti, į ką investuoji, yra kažkas veikiančio ir ne bandyti reikia, kad čia kažkas taip tikėtis, kad bus gerai, bet jeigu kažką tai perki, tai reiškia, žinai, kad tas bus, tai yra dabar vertingiau, tiesiog ne visi tai žino ir kaina to neatspindi. Tai dėl to aš manau, kad elementariausia ir efektyviausia investicija pradedančiajam ir daugumai profesionalų yra tiesiog nusipirkti bitkoiną. Bitkoinas yra patikimiausias ir galingiausias kompiuterinis tinklas pasaulyje. Jokia privati duomenų bazė ar, tarkim, Kinijos valiuta tokio rezultato nepasieks, net ir labai norėdama per kelis metus. 2016 metais lapkritį, tarkim, bitkoinas buvo nuo 10 iki 100 tūkstančių kartų galingesnis nei beveik visi pasaulio superkompiuteriai. Taip pat jis turi ribotą baigtinį kiekį, turi geriausią pasaulyje programuotojų ir technologijos specialistų komandą Bitcoin Core. Nėra iš esmės geresnės komandos ir panašių specialistų, kurie galėtų išvystyti tokio lygio technologinį produktą. Taip pat yra laiko patikrintas ir ištestuotas, išbandytas ne tik techniškai per eilę metų, bet išbandytas ir nuo visokių socialinių ir politinių ir panašių atakų kaip SegWit skilimas, kai atrodo pusė minerių, pusė bitkoino miningo pajėgumo persijungia, atrodo nebepalaikyti tos valiutos, kas iš pirmo žvilgsnio taip labai jau aklai žiūrint, labai tiesiogiai nagrinėjant, atrodytų, kad čia visiškas krachas, bet rinka labai paprastai šitą dalyką apsprendžia. Jie nekreipia dėmesio į tą alternatyvų skilusį produktą ir neįmanoma mineriams pasiekti kažkokio tai perversmo ir perimti bitkoino vien dėl to, kad jiem tai kainuotų 100 milijonų per vieną dieną. Ir jeigu bandytų, tai jiem gali kainuoti, vien bandymas gali kainuoti kelis milijardus, greičiausiai nesėkmingas. Tai bitkoinas yra stipriai patikrintas laiko ir atlaikęs įvairiausius didžiausius išpuolius įmanomus ir kažką dar sudėtingesnio ir baisesnio apsigalvoti yra gana sunku. Ir dabar jis yra labai pigus santykinai su alternatyviomis kriptovaliutomis, kurios kainuoja gana brangiai, auga visą laiką daug ir eksponentiškai, atrodo patraukliai, bet jos neišauga nei vartotojų kiekiu kažkiek labai stipriai, nei jos išauga savo tinklo pajėgumais, nei kitais parametrais. Tai apie fundamentalią bitkoino vertę. Tai bitkoino fundamentali vertė gali į tris dalis būti skirstoma. Tai yra transakcijų vertė, tai būna visą bitkoino tinklą palyginti su Visa įmonė arba Mastercard įmonė, pasižiūrėti jų kapitalizaciją ir pagalvoti, kiek tokios įmonės yra vertos, tai galėtų būti irgi bitkoino vertė. Arba pasižiūrėti į offshore bankininkystės, kiek offshoriniai bankai realiai yra verti, kiek tos paslaugos suteikia vertės, kiek įvertintų, tarkim, hedge fondas pirkdamas offshorinių bankų tinklą. Ir taipogi galima būti nesunkiai priskirti bitkoiną kaip atliekantį panašias funkcijas. Kita vertė yra turto saugoma vertė, tai yra patikimiausia elektroninė sistema, kur galima laikyti pinigus. Tai automatiškai tampa labai patrauklia investicija visose šalyse, kur infliacija didelė, Latino Amerika, Afrika. Visą laiką tokios šalys visą laiką bus bitkoino pirkėjais. Kita vertė yra naujos turto klasės vertės, tai susiformuoja nuolatinis poreikis turėti tam tikrą kiekį investicijos portfeliuose, panašiai kaip su auksu buvo. Jeigu kažkas bijo krizės, šiek tiek nusiperka aukso, nedaug gal jisai nereikalingas, bet jisai kažkas laiką kažkokia dalis yra nupirkta. Tai kol neatsirado popierinis bitkoinas, kaip auksas popierinis yra ETF-uose, kur jo realiai niekas neprekiauja, tai tol bitkoinas yra tikrai labai patraukli investicija. Apie investavimą į alternatyvias kriptovaliutas. Trumpalaikiai perspektyvai kainų augimas šiaip atrodo labai patrauklus,
bet reikia nepamiršti, kad investavimas ženkliai rizikingesnis nei renkantis Bitcoin. Aš esu daug investavęs į tas alternatyvias kriptovaliutas, bet vis labiau ir vis dažniau renkuosi Bitcoiną ir privengiu tų alternatyvių investicijų. Net išmanydamas labai gerai, pavyzdžiui, šį mėnesį aš atsiverčiu CoinMarketCap ir matau tas valiutas, matau, kas vyksta ir pasižiūriu, tarkim, kokią įtemptą dieną, kur 30% viskas vaikšto. Man kyla labai daug klausimų, aš daug visiškai nesuprantu, tai atrodo visiškai nesąmonė tie judėjimai. Tai bandyti kažką nuspėti, ar spėlioti, ar ten gaudyti bangas, tai yra visiškai nesąmonė ir čia kaip audringo jūroje bandyti pasakyti, kurią pusę eis banga, tai geriau tiesiog sėdi jachtoj ir nesigilini, ir didelė jachtoj sėdi, ir plauki pasroviui. Tai po to tos rinkos yra labai dinamiškos, jos taip keičiasi greitai, kad gali pasakyti per kelis mėnesius. Ir rizikos atlygio santykis labai retai kada būna geresnis nei Bitcoino, nes, pavyzdžiui, dabar jeigu perkant Bitcoiną, tai aš jaučiausi pakankamai ramus, kad aš nepermoku. Dėl to, kad turiu pasiskaičiavęs, kiek investicinių fondų į mėnesį įsikuria, kiek jie susirenka pinigų, žinau, kad jie apie 50% nuo savo kapitalo bus priversti dėti į Bitcoiną. Ir aš žinau, kad aš nepermoku, man turėtų kaip ir mažiausiai, aš bent jau neprarasiu tų pinigų. O su alternatyviom tom valiutom žymiai sunkiau tai yra paskaičiuoti, pirmas dalykas. Kitas dalykas, jos yra visą laiką su didesniu premium, su didesniu multiplieriu prekiaujasi. Ir jų, tarkim dabar, jeigu paimtumėme Ethereumą kokį, jo potencialas pabrangti 10 kartų, tarkim, yra 3 kartus didesnis negu potencialas Bitcoino pabrangti 10 kartų. Bet nukristi 10 kartų, jo potencialas bus kokių 25 kartus didesnis negu kad Bitcoino. Tai rizikos ir atlygio santykis yra prastas. Tai tokiu atveju geriau imti Bitcoiną su svertu ir turėti lygiai tą patį rezultatą teigiamą prieaugį didelį kaip Ethereumą, bet žymiai mažesnė rizika žemyn. Kitas dalykas, čia keli pavyzdžiai apie prastas alternatyvias kriptovaliutas. Tai Bitcoin Cash'as šiandien apie 58 milijardai dolerių prekiaujasi. Čia jeigu tiems, kurie galvoja, kad galima pagal valiutos kapitalizaciją pasakyti, kad jinai gera galbūt ir negali būti, nebus, jeigu tarkim daug klientų galvoja, kad nusipirksiu tos, kur didelę kapitalizaciją turi ir viskas bus tvarkoj. Nedings ten, negi pirksi pačius didžiausius ir viskas kažkaip baigsis blogai. Tai bus labai daug šansų, kad baigsis labai blogai. Bitcoin Cash'as yra ten top 4, neatsimam 3. Jisai 58 milijardai, visiškas oras ir šlamštas. Jota 14 milijardų, visiškas oras ir šlamštas. Dash'as Ponzi schema, kuri auga ir brangsta nuo jau virš metų turbūt. Irgi, tokia čia yra rinka, kur nėra daug logikos, yra daug kvailų pinigų. Jie pompuojami vieni per kitus tolyn. Jeigu dar kaip Dash yra tokia sistema, kur pusė tų pinigų užšaldoma ir neišeina parduoti, tai toliau tos kainos kyla. Tai su tom alternatyviom valiutom aš siūlyčiau labai pasisaugot, o jeigu neturit laiko skirti tenais į dieną po 12 valandų domėtis ir dar nenorit prisirinkti karčios patirties, tai tiesiog privengti iš viso tokios. O ACL tai iš vis, net nepradedu, jeigu norėsit. ACL šiaip bendrai, šnekant, yra 1,64% visos kriptovaliutų rinkos. Tai aš nežinau, kodėl tiek daug apie jį šneka, jis čia yra mizeris realiai. Net ne kažkokia tai labai didelė dalis, kuri sudarytų šitos rinkos. Tai kaip gauti didesnę grąžą nei Bitcoin, neskiriant daug laiko, nes vis tiek nesinori pralošti tiem, kurie perka tuos altcoinus, tai būtų pats paprasčiausias variantas, tiesiog naudoti svertą perkant bitcoinus. Svertą naudoti perkant bitcoinus galima per brokerines įvairias, kur leidžia, galima naudotis išvestinius instrumentus, dabar kuriasi infrastruktūra, vis daugiau ir daugiau bus įrankių ir bus paprasčiau tą pasidaryti. Dabar apžvelgsiu populiariausias problemas ir grėsmės dėl bitcoino. Tai
sako burbulas. Dėl burbulo tai klausimas dabar, jeigu kas nors sakytų, išvardinkit, kur didžiausias burbulas S&P, euras, doleris, dar koks, nežinau, Šveicarijos frankas, tai ir bitkoinas. Tai aš bitkoiną tikrai statyčiau į paskutinę vietą, nes tenais nei išvestinių jokių rinkų nėra, nei ten pinigų kažkokių multiplierių nėra. Ten iš esmės labai paprastas dalykas, kiekis ribotas, tų vartotojų kiekis didelis, pasiskirstimas pinigų gana normalus, atskiesti jų neišeina, kaip su quantitative easing. Tai, kad bitkoinas burbulė, berods dar čia kolega irgi skaičiavo, dotkomo burbulas, buvo jo kapitalizacija, dabar jeigu lyginant dabartinę kriptovaliutų kapitalizaciją siekia apie nepilnai irgi 2%. Tai dar trūksta iki dotkomo burbulo kapitalizacijos visos rinkos, gerokai trūksta. Bet apie bitkoiną būtent šiandien, tai aš nemanau, kad jis burbulė. Niekuo neparemta, dažnai žmonės sako. Tai kuo, pavyzdžiui, yra paremtas offshore bankingas? Tiesiog yra pasaulyje norinčių, kurie nori tvarkytis pinigus, kad jiems negalėtų nieks pasakyti, kažkoks vienas teisėjas ar viena valdžia nuspręstų už juos. Jūs padarėt negerai, mes iš jūsų vis pinigus paimsim ar kažkaip. Tas sukuria automatiškai decentralizuotą norą turėti kažkokią decentralizuotą sistemą, ten atsiranda bitkoinas, kaip ir offshore bankai, niekur nedings ir jis toliau ir gyvuos. Uždrausti irgi bandė. Bandė kiniečiai uždrausti, rusai kalbėjo, kad uždrausti 15 gal kartų, bet iš esmės tai nieks uždrausti negali normaliai, nes yra už $100 satelitai, kur už $100 rinkinukas, kur gali tiesiai satelitai ištransliuotą transakciją. Tai jį uždrausti iš esmės, jeigu labai norės, apmokestins brangiai. Bet tai irgi nėra kažkas tai tragiško, jis kažkokio rinkoje vis tiek prekiausis normaliai. Pavyzdžiui, Kinijoje dabar local bitcoins.com, kuo puikiausiai ir brangiai jis prekiaujasi, kaip anksčiau prekiausi, tik jis nieks nemato. Daug elektros naudoja. Šitas klausimas man asmeniškai buvo, aš buvau konferencijoje Rygoje ir paklausiau Andrėjas Antonopoulos, tokio bitcoin evangelisto stipraus, kaip dėl tos elektros, nes aš, pavyzdžiui, galvojau, kad lygtais turėtų išeiti nesudeginant tuščiai tos elektros, tą patį darbą pasiekti, kažkoks turėtų būti mazlas, bet jis man įdomiai papasakojo. Iš esmės bitcoino mining yra tiek pelninga, kad eksponentiškai auga kaip ir kaina tų minerių kiekis, bet elektros tiek nėra ir valdžia neišjungs elektros, pavyzdžiui, ligoninėms ar dar tai kažkam tai, kad bitcoino mining duotų. Tai bitcoino rinka ir bitcoino mineriai pastatys alternatyvę energiją. Jie patys pasistatys savo saulės jėgainės, jie patys pasistatys savo vėjo jėgainės, tai yra neišvengiama dėl to, kad tai yra nesveikai pelninga. Ir tai sukurs daugiau žalios energijos ir dar kitas savo argumentas dėl to, kad daug elektros ryja, tai bankai irgi daug elektros ryja, bet dar prastesnį darbą padaro. Tai po to dėl kvantinių kompiuterių, kad gali nulaužti ir taip toliau. Čia grėsmė yra pakankamai nedidelė. Ir taipogi toj pačioj konferencijai klausiau iš prie bitkoino pačio vystymo prieinančių žmonių pasakymų, tai jie pasako taip, kad kvantinius kompiuterius pakelti iki tokio lygio, kad jie galėtų nulaužinėti eksponentiškai brangsta jų kainą ir tą neapsimoka padaryti, bet net jeigu ir padarytų, nors teoriškai tas labai mažai šansų, Bitcoin Core ta komanda per kokią ten savaitę ar dvi gali išleisti atnaujinimą, pakeisti algoritmą ir viskas. Ir toliau Bitcoinas sėkmingai funkcionuos su kitų algoritmų atspariu kvantiniams kompiuteriams. Tai nepalaiko pakankamo, sekantis, gan populiarus, nepalaiko pakankamo kiekio transakcijų, yra per lėtas ir taip toliau. Čia kaip mėgsta sakyti, kad kavos negali nusipirkti, nes 20 eurų komisinis. Tai ar jums atrodo, kad pats saugiausias pasaulyje tinklas, kuris gali laikyti saugiausiai pinigus skirtas kavai? Ne, jisai yra skirtas pirkti didelėms stambioms transakcijoms. Jeigu jūs norit pervesti milijonus, kurių jūs negali nieks pajudinti, tai čia yra skirtas bitcoinas, jis ne kavai pirkti. Bet kitas dalykas, kitais metais jau pasileidžia infrastruktūra Lightning Networkas ant viršaus tinklas, kuris leis atlikti tos milijonus transakcijų
ir galima bus ir kavą pirkti ir taip toliau, ir kainuos pigiai, ir bus patogu ir paprasta. Tai yra tiesiog infrastruktūros klausimas, bet pats bitkoinas, tas kertinis jo tinklas, jis neskirtas visokiems nesvarbiems pirkiniams ir kažkokioms menkavertėms transakcijoms. Dėl skilimų ir forkų galvoja žmonės dar, kad jeigu bitkoinas skils, jį bitcoin ten kokį gold ar ten cash ar dar kažką ir anas bus sėkmingesnis, ta komanda perims visą vertę ir tas kitas bitkoinas originalas jau numirs. Tai čia turiu kelias skaidres, kurios iliustruos, koks yra skirtumas tarp bitkoino tikrojo ir tarp skylančių tų kitų bitkoinų. Tai galite įsivaizduoti, kad visi tie žmonės, kad pats bitkoinas yra kaip ta raudona Formulė 1, o visi tie žmonės, geriausi pasaulio specialistai, kaip Bitcoin Core komanda. Jie, žodžiu, dirba, stengiasi, kad ta mašina važiuotų taip, kaip priklauso, daro visus reikalingus patobulinimus ir taip toliau. O čia yra visos tos Bitcoin Cash, B2X, Bitcoin Gold ir kitos forkų komandos. Mašina ta pati, tiesiog ateina keli žiopliai ir galvoja, kad ją padarys kažkaip tai geriau, aptvarkys ir gaus geresnį rezultatą. Tai iš esmės nėra net panašios programuotojų komandos, kurios sugebėtų techniškai padaryti geresnį produktą ir tuo labiau pertvarkyti esamą. Pavyzdžiui, Bitcoin Cash, kur buvo rugpjūtis kilimas, tai tenais žmonės atėjo, panaikino iš Bitcoino esamo kodo sutvarkytą bugą, kur buvo sutvarkytas bugas, tai panaikino tą sutvarkymą ir pakeitė bloko dydį į 8 MB. Tai čia tas pats, kas tai formulė uždėti spoilerį 8 metrų ir sakyti, dabar galėsim žiauriai greitai posūkis išėjti, nes gale sukibimas geras. Va tokiu principu skyla tos valiutos ir tiesiog žurnalistai, kadangi per daug nenori gilintis, jie rašo tą, ką rašo. Tai realių problemų ir grėsmių apžvalga. Realiai investuojant jūs turit pagrindinę grėsmę keityklos riziką, kad nedingtų tenais pinigai, kad kažkur tai pervedant, kad keityklos nenulaužtų, kad neapvogtų, kad jūsų duomenų neprarastų ir taip toliau. Kita rizika yra laikymo rizika. Reikia nepamesti slaptažodžio, reikia nepavogtų kompiuterio, reikia neužmiršti pasidaryti backupus ir taip toliau ir taip toliau. Laikant praras dar didesnį šansą negu keitykloje prarast. Kita rizika yra apmokestinimai ir reguliavimai. Jeigu, pavyzdžiui, valstybė įvestų 40% apmokestinimą, tai visom keityklom tą labai nesunkiai enforcintų. Tiesiog priverstų visas keityklos tą perduoti duomenis ir jūs mokėtumėt 40% nuo to bitkoino. Tai įstatyminiai, mokestiniai šitie reguliavimai yra gana didelė rizika, nes kol kas nėra labai aišku, kaip tai bus daroma Lietuvoje. Panašu, kad nebus jokių stebuklų ir gana liberaliai ir protingai viską žiūrima. Ir paskutinė rizika yra klaidų rizika, kad labai didžiulė grėsmė yra tiesiog. Jeigu darai pavedimą, vieną raidę pakeitė ir viskas, tau pinigų nėra, tu pervedi kažkur į orą. Tai tokią klaidą padaryti yra tikrai baisiau, negu kad tenais... Vaidės nepakeis, nenueis transakcija. Bet jeigu mūsų turi ten, tada nepakeis jų. Ir kaip pradėti investuoti? Tai pirmiausia, reikėtų išsirinkti patikimą keityklą, kur galima nusisiųsti fiatą, tuos paprastus pinigus ir leisime juos nusisiųsti iš anksto, susitvarkyti dokumentus ir nusiųsti depozitus. Tai keityklose dažniausiai verifikacija trunka 7 dienas, kartais mėnesį. Depozitas irgi keliauja apie savaitę kartais. Nebūkit naivūs, kad jeigu norit nusipirkti, tai jums čia kažkas iš karto greitai ir parduoda. Reikia iš anksto pasiruošti, nes kuo labiau skubėsi, tuo prastesnis rezultatas gausis. Pirkti siūlyčiau reguliariai ramiai, neskubant ir idealiu atveju per korekcijas, kaip pavyzdžiui šiandien. Laikyti nusipirktą kripto hardware walletus. Yra tokie Ledger Nano ir taip toliau, kur joks virusas nepaims iš jūsų tų pinigų, jūs jų nepamesit, ten pakankamai gera yra atsarginės kopijos sistema ir taip toliau. Ir paskutinis dalykas, nekreipti dėmesio į žiniasklaidą ir diletantus. Tai
žiniasklaida, kai rašo apie kažkokius tai kripto dalykus, jinai niekada giliai nesigilina. Jai yra pagrindinis interesas pamatyti, kad daug peržiūrėjo jų straipsnių žmonių, o ne kad tenais jis buvo kažkuo tai naudingas ar protingas. Praktiškai visa informacija yra arba pasenus, arba nesvarbi, arba turi kažkokį tikslą, kuris jums su jūsų tikslu nėra susijęs. Tai, o diletantų tai vengti, turiu omeny tai, kad nekreipdėmėsi žmonės, kai sako, šitas kainos augimas atrodo nenatūralus. Tai čia reiškia, kad greičiausiai kaina dar labai stipriai augs, bet jūsų draugai jau pardavinėja. Tai tiek, dėkui už dėmesį ir galit mane pridėti LinkedIn'e, pridėdami parašykit žinutę, kad konferencijoj matėt ar kažkur, tai tada žinosiu, kad galiu priimti. Ir jeigu turit kažkokių tai klausimų. Kokios patikimus wallet ir pavadinimas? Patikimus ką, keitimas? Aš žinau vieną gerą, tai Kaizerex. Sakėt, kad valdot uždarą fondą, kiek uždaras? Visiškai. Tai ten naujų narių nepriima. Priima. Kiek įėjimas? 50 000. Bet ačiū. Ne, normalus. O kaip jis reguliuojamas yra? Nereguliuojamas. Lietuvoje. Sakykit, o jūs esate tikri, kad nauji žmonės investuoti, sakykit, nesumaišys Bitcoin su Bitcoin Cash, turint galvoje, labai tas yra tik tai biškai pasuktas ir pavadinimas yra labai panašus ir yra tokie žmonės kaip Roger Ver, kurie tikrai didelės pastangas ir turi įtakos, kad išryškinti Bitcoin Cash tos galimus dabartinius, kad ir laikinus galbūt techninius privalumus. Taip, klausimą dar pakartosiu, kas negirdėjo. Tai ar mes tikri, kad investuotojai, kai investuoja, ne Bitcoin Cash'ą nusiperka ir labai viską gerai prisimenu, bet esmė, kad Rogeris Veras ir kiti turi didžiulę įtaką ir bando išryškinti tos privalumus ir kaip yra žodžiu su šitais. Tai mano atsakymas būtų, kad mes neparduodam žiais Bitcoin Cash'ą. Jį galima pas mus parduoti, bet nusipirkti negalima, nes nepatinkins mums. Bet šiaip, tai, aš manau, pilnai gali būti toks variantas, kad susipainioja žmonės ten vien normaliai suprantant, ką darai, pridarai klaidų kartais, ypač jeigu dar prirašo priekį Bitcoin žodį, atsidaręs į 25 langus, tai labai realus variantas, kad supainiosi kažkur tai pirkdamas. Niekas nuo to neapsaugotas. Čia keityklų turbūt darbas, kuo aiškiau viską pateikti ir įdėti dar kokį saugiklį. Kodėl jūs dešrą pavadinot Ponzi schemą? Nes ten reikia užšaldyti pinigus, tada tau jie auga. Ir šiaip ten labai neaiškus toks timas, jie 50% prie maino pasidarė. Ir dar daug ten visokių dalykų. Kokios pačios prognozės Bitcoin'o kilimui? Manau, kad futuresas labai padės kainą stabilizuoti, o šiaip tai aš galvoju, kad jis pigus dabar. Pirkau, bet šį mėnesį ne vieną kartą. Kodėl vadintumėt korekciją? Korekcija paskutinius 3 metus sausio mėnesį buvo korekcijų, palyginus su gruodžio kaina. Bet jeigu sakykim, Bitcoinas dabar atrodo, kad kyla parabolės. Ir po to būna yra buvę ir anksčiau tai. Bet matytus, kad gal 50 000, 100 000, bet po to nusileidimas irgi galimas. Taip. Aš mano klausimas būtų tada, nes dabar labai daug naujų žmonių ateina. Ar jau neišgąsdins ta korekcija to didelio kiekio, bet nebus taip, kad 2-3, nežinau, 4 gal daugiau metų reikės, kad Bitcoin atsistatyti. Nes anksčiau, kai buvo korekcijas, tai buvo daugiau entuziastai, kurie daugiau suprasdavo, kas vyksta. Dabar nauji žmonės įdės pinigus ir galimai viskas išgali. Dabar yra, dėkui, supratau, geras klausimas. Bet labai santrauką pasakykit trumpai ir Gerai. paskutinį. Dabar yra labai daug investicinių fondų, kurie yra priversti realiai, jiems muša, kad juos išleistos pinigus, nes juos bars, jeigu jie sėdės tiesiog su fiatu. Tai ta korekcija ilgai netruks. Dabar visą laiką buvo Bitcoino 3-4 mėnesiai kažkur tai korekcija, kas 3-4 mėnesius leidžiasi apie 30%,
O tai yra, daugmaž prognozuojamas paternas, kaip tas vyksta. Tai ką, turbūt paskui.